amžių vyksta patyčios? Aš manau, kad tas visur yra. Kad ir kiek jau bebūtų, bet visur yra kažkiek. O kokios? Ką daro vaikai? Gal šiek tiek tyčias iš... Pravardžiuoja gal kažkaip. Aš manau, kad dabar nėra šitai mokyklai. Šitai mokyklai nėra? Ne, nemanau. Tai yra, bet mes nesudės patiriam. Skaudžiau yra, kai tave sužeidžia fiziškai ar... Psichologiškai yra. Man atvisalto, kad psichologiškai. Žaizdos gyja, psichologinė žaizdos gyja. Arba bandyti nuraminti. Arba suaugusiam, kuris yra arčiausiai. O ką man atspręs patiems gerai ar blogai? Jei penktokės aš blogas, tai gal, bet nelabai. Tai gal kalbėti su tavo brangiais žmonėms, su draugais? Panaikinti patyčias. Turėtume būti kiekvienas atsakingi už save. Jo, turime aš visą.